Noriu truputį aptarti tokią svarbę ir dažnai pasitaikančią problemą žmonių, kurie ruošiasi tuoktis ir gyvena kartu, tame tarpe ir intimų gyvenimą kartu iki santuokos. Ir jie šiandien visuotinai paplitę, tame tarpe ir Lietuvoje, ir visam vakarų pasaulyje šitą situaciją. Ir labai dažnas atvejis yra, kai žmonės tame nemato jokios problemos. Jie sako, nugi mes pirmas dalykas mylime vienas kitą, ir antras dalykas, mes esame apsisprendę susituokti. Tai kokios problemos yra su gyvenimu kartu ir tame tarpe su intimiais santykiais kartu. Problemos yra, štai kokios problemos yra. Daug ir plačios tos problemos, bet imsiu tokią labai specifinę vieną situaciją. Intimus aktas išreiškia, yra simbolis. Apie tai esu kalbėjęs šiek tiek, dabar noriu apie šį specifinį simbolį truputį pakalbėti. Intimus aktas išreiškia labai galingą kūno kalbą, visišką savęs pasidovanojimą. Aš esu tavo visiškai, besąlygiškai, visada, kiek mes esame gyvi, ir išskirtinai tavo. Esu tik tai tavo. Ir tame tarpe, ir tu man, reiškia, tą patį sakai savo kūno kalba, intimus santykis. Bet šita laikysena, šitas simbolis, išreiškintis štai šitą realybę, yra, žiūrėkite kas, tai yra santuoka. Nes santuokoje, visi prisimena, tikriausiai esate ne vieną kartą buvę, reiškia, santuokos apeigose. Ir kai sako vyras ir moteris, sako santuokinę priesaiką. Sako, aš, pasako vardą, imu tave savo žmoną ir prisiekiu būti tau visada ištikimas. Ar laimė lydės, ar vargas suspaus, ar sveikata atvers, ar ligos suims, visą gyvenimą, tave mylėsiu ir gerbsiu. Štai santuokinė priesaika. Žiūrėkite, jinai išreiškia besąlyginumą. Tiek sėkmių, nesėkmių atveju, tiek laiko atveju, atžvilgiu. Reiškia, tai išreiškia visišką besąlyginumą. Aš esu tavo, save dovanoju tau visiškai. Ir šitos proto ir širdies laikysenos simbolinė išraiška yra intimus aktas, lytinis aktas, šitą išreiškia. O dabar, kągi šitas aktas išreiškia iki santuokos? Kam žmonės gyvena kartu iki santuokos? Dažniausiai pasitaikantis motyvas, toks labai protingai atrodantis motyvas, yra reikia pasitikrinti, ar mums gerai seksis. Ne, nu kaip dabar galim tuoktis, nepažiūrėję, kaip mums gerai seksis, ar kaip mums seksis kartu, tame tarpe ir intimių santykių srityje. Bet žiūrėkite, intimus aktas išreiškia visišką savęs pasidovanojimą. O iki santuokos to pasidovanojimo nėra. Kodėl nėra? Už tai, kad iki santuokos jų vidinė pozicija yra kokia. Jeigu mums gerai seksis, tai tada mes tuoksimės. Jeigu mums negerai seksis, tai mes tada išsiskirsim, nesituoksim. O intimus aktas išreiškia, aš esu tavo visiškai, besąlygiškai, nesvarbu, kaip mums seksis, kadangi tave myliu, save padovanoju visiškai. Ir tada simbolis meluoja. Yra kūno simboliu sakoma viena, o protu ir širdimi visai kas kita. Protu ir širdimi yra, jeigu mums seksis, o simboliu aš esu tavo visiškai. Prisimenate, bučinys kaip simbolis, ką jisai išreiškia. Jisai labai galingas simbolis ir mes be žodžių žinom, ką jisai išreiškia. Bučinys išreiškia didelį artimumą, palankumą, meilę, gali būti broliškas bučinys, gali būti vyro moters romantiškas bučinys, gali būti artimų žmonių bučinys. Reiškia, labai, labai platus simbolis yra. Tačiau jeigu bučinys neišreiškia to artimumo, jeigu nėra to artimumo mano prote ir širdyje, tai bučinys meluoja. Ir turime Judo bučinį, kuris kūno kalba sakė vieną, o realiai turėta mintyje kas kita, yra melas.
Tai čia tokia simbolinė, reiškia tavo simbolinė plotmė ir problema didelė yra ypatingai moteriai, nes jinai tą melą jaučia labiau negu vyras. Ir moteris pažeidžiamesnė yra šitoje srityje, jinai jaučiasi išnaudojama, bet dažniausiai bijodama vyruką prarasti, sutinka su tuo. Bet tai nėra tas kelias, kuriuo jinai norėtų eiti, jeigu galėtų pasirinkti. Kita problema su intymiais santykiais iki santokos yra tai, kad jais neįmanoma nieko patikrinti. Kodėl? Ką jie nori patikrinti? Jie nori patikrinti, ar gerai seksis, nu va šitoje svarbioje srityje. Ir lyg tai visai protingas noras, pagrįstas, reiškia, pasitikrinti mums reikėtų. Bėda yra ta, kad intymių santykių kokybę patikrinti neįmanoma, nes jinai priklauso, jinai nėra pamatinė. Intymių santykių kokybė priklauso nuo daugybės kitų veiksnių. Tiek nuo hormonų situacijos, jaunystėje intymių santykiai geriau būna, vėliau hormonai silpsta, prasčiau būna, bet ypač intymių santykiai priklauso nuo psichologinės būklės. Jeigu sutuoktiniai, jeigu vyras ir moteris jaučiasi vienas kito besąlygiškai priimti, gerbiami, ypač moteriai svarbu, kad jis būtų gerbiama, tai bus pagrindas kokybiškiems intymiems santykiams. Ir šitie dalykai gali pasikeisti. Šiandien, žinot, vienaip yra, rytoj arba po savaitės gali būti kitaip. Vyrui yra šiek tiek kitaip. Žinote, tokių visokių anekdotų ir pasakojimų, kur vyras gali susipykti su žmona, bet po 10 minučių jisai bus pasiruošęs, jisai visai mielai eitų intymių santykių. Moteriai po 10 minučių reikia tą psichologinę darną atstatyti, nežinau, kelių parų reikia. Reiškia, ir čia yra didžiuliai skirtumai. Ir įsivaizduokite, ar tai įmanoma, ar šituos dalykus įmanoma patikrinti? Ar yra įmanoma pasitikrinti, kaip mums seksis šitoje srityje? Tai priklauso nuo tiek daug faktorių. Po vaikų gimdymo gali pasikeisti hormoniniai stoviai ir vėl gali viskas kitaip atsistoti. Tai yra nepatikrinama. Paprasčiausiai tai yra nepatikrinama. Ir pasvarstykite tokį labai paprastą ir empiriškai patikrinamą statistinį dalyką. Žmonės, kurie iki santuokos neturėjo intymių santykių, skiriasi maždaug 1,5 karto rečiau negu tie žmonės, kurie turėjo intymių santykius. Va čia man yra mįslė, nežinau kaip jums. Tie, kurie intymiai santykiavo iki santokos, skiriasi maždaug 1,5 karto dažniau negu tie, kurie nesantykiavo. Bet atsiprašau, taigi atrodo, kad tie, kurie pabandė, jie turėtų būti geresnėje pozicijoje, nes jie pabandė. Jie pabandė, pasitikrino, įsitikino, kad viskas gerai, sklando ir tada pirmin. Kodėl jie skiriasi 1,5 karto, tai yra daug, 50% dažniau negu tie, kurie atrodytų, kad yra blogesniai padėti. Jie nepabandė, jie nežinojo, pirko katę maiše. Ir kodėl jie yra geresniai padėti. Vėl yra keli tokie kriterijai, kelios atsakymo reiškia linijos, bet vieną iš jų labai noriu jums pasakyti. Tie, kurie bando gyventi kartu iki santokos, jų yra neteisinga išeities pozicija. Kokia ta išeities pozicija yra? Ogi štai kokia. Problemų mes gyvename kartu tam, kad pasitikrintume, ar neturime ir neturėsime problemų. Ir už tai mums reikia pabandyti, pasitikrinti. Bėda yra ta, kad problemų turėsite. Problemų neįmanoma išvengti, ypač šitoje srityje. Problemų bus. Bet jeigu tavo išeities pozicija yra problemų neturėti, tai jinai yra klaidinga pozicija, nes reikia kitokios pozicijos. Kokios pozicijos? Apsisprendimo problemas spręsti. Kai susidursime su problemomis, o su jumis būtinai susidursime, mes jas spręsime. Va čia yra teisinga laikysena. Bet jeigu aš padarau išeities tašku kitą laikyseną, tai yra problemų išvengti,
ne tas kelias, neišvengsi. Ir tada jie susiduria su problemomis, kurios ateina anksčiau arba vėliau, ir jie sako, bet palauk, bet tai mes tam ir pasibandėme, kad nebūtų problemų. O, problemos atėjo, ką dabar daryti? Ir sunku peršokti ant kitų bėgių. Sunku peršokti ant bėgių, kad problemos bus, jų bus daug ir vienintelis kelias yra jas spręsti, o ne tikėtis jų išvengti. Kitas labai svarbus bruožas, vėlgi didžiąją dalį čia esančių jums tai nėra tiesiogiai aktualu, bet kadangi tai yra prie 6 ir 9 įsakymų, turiu apie tai pašnekėti ir ypatingai, kad jūs mokėtumėte paaiškinti kitiems, kurie klaus klausimų šitoje srityje. Dievas taip surėdė, kad vyras ir moteris iki santokos gyvendami be intimių santykių padeda labai svarbius pamatus savo būsimai santuokiniai laimėjai, savo būsimam santuokiniam gyvenimui. Kokiegi yra tie pamatai? Yra didelė bendrystė, kaip vienas kunigas sakė, sako, turi turėti kuo didesnį sąlyčio paviršių vienas su kitu. Turite vienas kitu kuo labiau pažinti ir domėtis ir įsigilinti ir stengtis suprasti ir taip toliau. Ir dabar žiūrėkite, kai vyras ir moteris, jaunuolis ir mergina myli vienas kitą ir reiškia, ir jau ruošiasi santuokai, draugauja, tai yra labai labai svarbus laikas, kai jie gali vienas su kitu praleisti kartu daug laiko ir gilintis, pažinti, domėtis vienas kitu. Duosiu labai paprastą pavyzdį. Tai vėlgi ypatingai svarbu vyrui yra. Mes vyrai turime savybę įlysti į urvą, taip psichologai sako. Reiškia, mes tokie įlindę į urvą esame, o moteris iš esmės yra Dievo įrankis, kad mus iš to urvo ištrauktų. Ir kartais taip sako, sako, nu tai kad sako, jis pareina namo, atsiverčia laikraštį ir jo nėra. Va, įlindo į urvą jisai. Arba įsijungia televizorių ir jam niekas neįdomu. Čia įlindimas į urvą. Ir dabar žiūrėkite, draugavimo laikotarpiu. Visa vyro ir moters, bet ypač vyro, visa prigimtis veržiasi prie moters. Tame tarpe ir seksualiai, ir fiziškai veržiasi prie moters. Ir va šitą energiją reikia išnaudoti, kad jie vienas kitą kuo giliau pažintų, išmoktų bendrauti ir išreikšti jausmus, ne tik tai intimiais būdais, bet visais kitais įmanomais būdais. Ir tada žiūrėkite, šituo draugavimo laikotarpiu vyras iš meilės, jaunuolis iš meilės savo merginai sutinka vaikščioti į teatrą. Šiaip jis į teatrą neįtų, bet dabar jisai ją myli, o jinai nori į teatrą ir jisai pradeda vaikščioti į teatrą. Ir žiūrėk, jam pradeda patikti. Ir tai bus labai naudinga jų būsimoj santuokoj, kad jie turėtų štai dar šitą bendrą tokį va tašką sąlyčio. Vyras iš meilės ir savo sužadėtiniai, jisai, jam bus labai įdomu sužinoti apie ją viską, jos praeitį, jos svajonės, jos gyvenimo planus ir jisai domėsis ją. Ir visa fiziologija, visa gamta skatins jį domėtis. Jisai, reiškia, vyras laksto po visą miestą, ieškodamas pačios gražiausios gėlių puokštės. O moteris, reiškia, verda pačius skaniausius pasaulyje pietus. Va, ir žiūrėkit, ką jie daro. Jie vienas dėl kito neriasi iš kailio. Čia yra laimingos santuokos esmė. Ir tas va, draugavimo laikotarpis tam ir skirtas, kad jie išmoktų nertis iš kailio vienas dėl kito. Ir visa gamta, visa fiziologija yra tam nukreipta. Kad jie išmoktų į kitą žiūrėti ne kaip į pavartojimo, pasitenkinimo objektą, bet kaip į žmogų su savo svajonėmis, poreikiais, norais. Ir aš noriu prie tų poreikių ir noriu prisidėti prie jų gyvendinimo. Tai ir yra meilė. Ir žiūrėkite, va šita laikysena ir bus jų būsimos santuokos laimingos, tiek kiek jinai laiminga pagrindas. Bet jeigu aš kitą žmogų matysiu kaip kitaip, tai intimų santykiai ilgai net laikys. Intimų santykiai nėra pagrindas laimingai santuokai. Yra kitas pagrindas. Intimų santykiai stovi ant kito pagrindo ir jeigu yra tas pagrindas, jie bus laimingi. Jeigu to pagrindo nėra, jie byra, po kurio laiko išblėsta, nusibosta.
ir jie negali būti santuokos pagrindas.